net Oskaras ir šiandien aš esu Anykščių rajone prie Puntuko akmens ir čia yra tokia triušių virtuvė, čia yra daug triušiukų, mes turėsim pereiti šį kliūčių ruožą, kuris yra už manęs ir pabaigol garasim triušiukų, kas žino, einam. Čiavandžios įvykdytas. Yra kopėčios arba jokas. Būtų pačių. Čia tai bus dar vienas įvykdytas. Įveikiau challenge ir dabar varom pas triušiukus. Čia mano karalystė.
носим. Labai smagus tas tris vektorius. Visi triušiukai tik eina už žodžių mokų plakų. Prašom, nes aš nebeturiu. O ir tas atėjo draugė. Visi, kas keliausite į Anykščių kraštą, būtinai užsukit į triušių tvirtovę. Kiškį triušių. Nu, parodik savo namus. O, rodo, sako, čia, o čia mano medai masis. Čia laitai šalia. O čia mano megamas, manęs jis neįsileidžia namo. Čia aš prausiuosiu. O tualetas visur, kur tik savo. Štai tokia buvo puikia serija apie triušių tvirtovę. Buvo labai šauni. Pradžiai reikėjo pereiti sunku parkūro levelį, kad galėtumėm patekti pas šios gražius gyvūnėlius triušiukus. Visi, kas keliausit prie puntuko, sustokit ir prie triušių tvirtovės. Ir labai mėly. Triušių šokis. Na ir kaip visada, paspaudim like, paspaudim subscribe, kad kam patinka triušiukai, irgi spausit like, 100%.